būtų labai įdomu sužinot, kokia vis dėlto šiandien tikroji padėtis Ukrainoje. Jūs ten ne kartą buvote, žinote, turbūt ne tik civilių gyventojų, bet ir kariškių nuotaikas, turbūt teko ir su politikais Ukrainos bendrauti. Tad koks bendras įspūdis? Daug nerimo, daug nevilties, ar kaip tik viskas eina po truputį gerąją pusę? Nu, aš tiek ir pasakyti, kad aš tikrai nežinau, būtų labai klaidinga čia dabar pradėti aiškinti, kaip čia yra iš tikrųjų. Aš ten keletą įspūdžių aš turiu. Kuo čia baigsis, nežinia. Bet, sakykime, vilties yra, kad čia bus gerai, nes vis tiek karių tarp motivacija aukšta pakankamai. Yra didelis noras eiti į puolimą, kaip būtų tiesiog ir jau, kaip sakoma, sutriuškinti tos nu, separatistus vadinamus, kaip būtų Ukrainos kariuomenė, lyginant su to, kas buvo prieš tarkim metus, yra nu, didžiulis skirtumas. Yra problemų, yra trūkumų, bet šiaip jau matau, kad vis tiek atsiranda įgūdžiai, atsiranda sugebėjimai, atsiranda gal svarbiausia tam tikri žmonės, kurie sugeba ir vadovauti, ir planuoti, ir nu, sakykime, daryti reikiamus darbus. Vis tiek laikui bėgant karas toks dalykas, kur tiesiog išryškina žmonės ir vienaip ir kitaip. Ta galima matyti. Kita vertus, gal problema yra tai, kad vis tiek pasitikėjimas savąją valdžią tikrai nedidėja. Kad yra, vis tiek jaučiasi vis labiau tos vidinės problemos Ukrainos, kur vis tiek yra pakankamai silpna valstybė, su labai daug problemų, korumpuota posttarybinė šalis. Žais, kur šiaip realiai, istoriškai niekada turėjo savo nu, valstybingumo, tarkim, tai valstybė turėjo, bet valstybingumo gal nelabai. Ir be abejo, Europos visų pirma ir pasaulio veiksmai irgi prisideda, vis tiek didėja parama, didėja pagalba, didėja suvokimas apie padėtį. Ir tą galima jausti tiek prie nu, fronto, tiek tose vietose, kad vis tiek nu, pasaulis pradeda užsiimti Ukrainą rimčiau, pradeda geriau suprasti, nors tas supratimas vėlgi gal netoks jau geras, kur galėtų būti. Šioje vietoje gal reikia minėti, kad kokia Lietuva ar tokį panašaus pobūdžio šalis geriau supranta, kad Ukraina vis tiek čia yra. Labai panaši situacija, nu, panaši šalis, panaši padėtim ir gyvena ir žodžiu, čia yra gal Lietuvos, ir ne tik Lietuvos, tam tikras privalumas. Net kur ta sovietinė patirtis Lietuvos faktiškai tampa privalumu. Bet be abejo, norėjau paklausti, neužgoš kiti konfliktai, pavyzdžiui, Sirijoje, ten Afganistane, Irake? Į vienų prasmėm, be abejo, konfliktai tiek viešoje erdvėje, tiek kalbant apie santykius geopolitinius tarpusavyje, turi tendenciją tiesiog nu, keisti poziciją šiek tiek jau. Viešoje erdvėje tiesiog apie vieną konfliktą skaityti atsibosto žmonės, jie nori kažkaip apie naują ką nors, ta prasme keičiasi kartais tas fokusas, dabar ten su islamo valstybės veiksmais kartais mes mato, kas yra. Bet kas skaito, kas žino, kas domėsi bent kiek, tai mato, kad viskas yra pakankamai susiję šitie dalykai įvairiom prasmėm. Tai kad Rusijos Amerikos santykiai, pavyzdžiui, ten kur nu, keičiasi šiek tiek ir turi savo akcentus skirtingose vietose ir
manyčiau, kad mes galim palyginti gal su kokia Jugoslavija iš dalies, kur buvo vienas iš tų mano pirmųjų konfliktų, kur aš šiek tiek jau arčiau ir giliau susipažinau su padėtim ir matau, kad pasaulio dėmesys keičiasi, kinta, kartais tiesiog ta retorika kietesnė, kartais jau aikštesnė, apie jėgos panaudojimą kalbama vieną metu, kitaip kitų metu. Ir dėja, apie tą gilėsį suvokimą, kalbant, kur tikrai, visai konfliktas yra toks pakankamai traumatiškas dalykas, kur tiesiog su savo pasiekmėjams, su savo rezultatais, savo pokyčiais ir dėja, sunkiai suvokiama, kaip sakant, ilgainiui, ilgalaikį perspektyvą elgtis su tokiais konfliktais. Kaip juos spręsti, ne tik trumpalaikėje perspektyvoje, bet ir taip pat ilgalaikėje perspektyvoje. Ir dėmesys yra ribotas, be abejo. Čia pasaulis didelis, ten vyksta daug įvairių dalykų. Mes tikrai pergyvenam tokią pakankamai maištingą ir karingą laikotarpį šiuo metu. Gal išskirtinumas mūsų atžvilgiu, kad čia yra europinis konfliktas, kaip bebūtų. Kur tie konfliktai dažnai vyksta kitose kontinentuose, tarkim, čia toks tikrai grynai europinis konfliktas. Ir tai gal duoda šiokį tokį išskirtinumą tam. Gal jeigu giliau žiūrint vis dėlto, čia gal tik paradoksaliai, bet pasakysiu taip, kas bus toliau. Iš vienos pusės beveik nei kiek nepriklauso nuo Rusijos. Nuo Rusijos nepriklauso? To paaiškinsiu, ką aš turiu minyti. Iš vienos pusės Rusija, mes matom dabartinę Rusiją, tiesiog yra faktiškai man vis mažiau įdomu, ką ta Rusija šneka, sako, daro, kaip veikia, nes Rusija daro, ką nori. Kaip jiems atrodo, taip ir padarys. Ir ką pasaulis realiai ten bando daryti, dėrėtis, derinti su Rusija, čia didelio rezultato neduoda. Tiesiog jie daro, kaip jiems naudinga, taškas. Ar kokį ten paliaubos sutartį, ten laikytis, nesilaikytis, tiesiog jie tokie. Ir šioje vietoje Rusijos veiksmai man savoškai darosi vis mažiau įdomus. Ir daugiau iš Ukrainos pusės, jeigu taip žiūrint, tiesiog palaikymas, pagalba, parama įvairiom prasmėm ir tą paramą tiesiog ko daugiau didinti ir gerinti ir tobulinti yra prioritetas. Nes Rusija dabartinė, kaip čia, nekaprisingas beprotis, galima taip pavadinti, bet aišku, su savo gudrybėm. Rusija nėra tokia išdurnėjusi, bet pažiūrėjau, nėra tokia protinga, kaip gal kartais norėtųsi manyti. Rusija nėra tokia silpna, nėra tokia stipri, kaip mes manom. Čia tokie paradoksai, toks paradoksai. Tiesiog, čia tiek šalis, kur net šalis, tai tokie gauja. Sakykime, erdvė, gal prostranstva, kur aš pamatau, kad vis dėlto labiau Ukraina vis tiek, sakykime, gauna tikrą valstybingumo tokią laipsnį. Rusija praranda savo valstybingumą laikui bėgant. Dar vis labiau neprognozuojama. Ir čia, aišku, susijęs to, kad vis tiek Rusija yra gangsterinė valstybė dabar. Gangsterinė ne valstybė, gangsterinė valdymų forma. Ir ten jau su Rusija skaitytis kaip su valstybė darosi nebeprasminga. Kita vertus, Rusija, kas darosi Rusija, kas bus Rusija, ten viskas nuo to priklauso. Tu supras, kad faktiškai tie pokyčiai, kur realiai vyksta šiuo metu ne Ukrainoje,
Nes Ukraina yra didelė, nedidelė šalis, kur tiesiog turi savo kelią, kaip ir Baltijos šalis kadaise. Kaip esu pasakęs vieną kartą, kas vyksta dabar Ukrainoje, aš esu įsitikinęs, kad yra iš esmės tai, kas vyko Baltijos šalyse prieš 100 metų. Tai yra po pirmo pasaulinio karo nepriklausomybės kariai, tiesiog kai Baltijos šalis sugebėjo atgauti, atkariauti savo valstybingumą iš Rusijos imperijos. Tas pats vyksta Ukrainoje. Tik tai 100 metų vėliau. Taip, yra toks užsidelsimas, toks tam tikras. O Ukraina su savo keliu, nu, manau, laikui bėgant, noriu tikėtis, kad ten vis tiek bus maždaug, kaip turi būti. Rusija, čia yra kitas reikalas, ten yra vis tiek, kaip sakau, ta erdvė, didžiulė erdvė, su didžiuliam ambicijom, bet su labai savotiškom. Neteisingom ambicijom. Nu, sakykime taip, jeigu ten kalbant apie tą neteisingą, kol kas pamirškite, tiesiog iš Rusijos perspektyvos žiūrint, su savo didžiuliam ambicijom, mes kalbam apie didžiausią šalį pasaulyje, be palyginimo, kurį nori dar didesnė. Manyčiau, kad kiekvienas žmogus puikiai supranta, jeigu Rusija karautų, nu, užsiimtų kitaip pasaulyje su savo resursais, protiniais ir gamtos, turėtų žymiai geresnę poziciją, bet dabar, kadangi ta per savo, pavadinčiau, modernistinį supratimą apie pasaulį, apie teritoriją, teritorijos valdymą, apie žemę, apie kontrolę, tokia tiesioginė, masto kaip nu, sakykime, kaip buvo mastoma prieš gal 100 metų, čia yra Rusija yra modernistinė konstrukcija. O Europa, tame tarpe ir gal ir Ukraina, galim sakyti, ir vis tiek ten tiesiog šiek tiek kitaip masto apie savo valstybingumo realizavimą. Tiesiog kur žemės užėmimas, kur teritorijos kontrolė, nu, tampa ne taip jau įdomu. Tiesiog yra mastoma kiek kitokiam kategorijom. Daugiau kaip Kinija. Kinija atskirs atvejs. Aš šiaip norėčiau dabar apie Kiniją kalbėti, nes ten yra tokia, ten vėlgi su savo irgi didžiuliam ambicijom, bet to pačiu su savo baimėm. Ten yra kiek kitokia situacija. Rusija, aš manau, kad Rusija per tam tikrą laiką nebeliks. Tiesiog, kaip mes šiandien suprantame. Manau, kad Rusija dabar yra ant ribos ir kad kaip prasidės tas vidinis grįvimas, toks jau rimtesnis, tada jau pamatysim. Ir aš net galiu pasakyti tokią dalyką, kad aš įtariu, kad Ukraina, nu, kaip savotiškai laikui bėgant bus kaip išgelbėjimo ratas Rusijoje. O Lietuvos balsas užtiktinai stiprus ar per silpnas? Mes kalbam apie mažą šalį su ribotais resursais, su bet kur iš to, ką turi, daro didelį darbą. Tenka bendrauti su įvairiais pareigūnais, su įvairių lygių žmonėmis organizacijomis Ukrainoje. Ir aš matau, kad tikrai Lietuvoje kultūruomenė ne tik aukštai, bet labai rimtai ir tos balsas neproporcingai stiprus Ukrainoje. Bendravau prieš kiek laiko su pareigūnu iš generalinio štabo, reiškia, Ukrainos, ir jis sako, kad neoficialiai, aš pačiu neoficialiai jokio būdu, bet skaito, kad Lietuva šiuo metu yra pagal paramos, proporcingai paramos teikimo, paramos perdavimo dydį ir kokybę yra numeris pirmas. Čia reikia nuvertinti. Imkim dabar pavyzdį, kaip šiuo metu, kai mes kalbam, dabar vyksta mokymai su jūrų pėstininkais.
Lietuvoje iš Ukrainos tai yra rimtas kovinis dalinys. Ir tai jau yra ženklas, kad... O Amerikos pozicija dėl tų letalinių ginklų teikimo, neteikimo? Aš pasakysiu taip. Amerika turi savo poziciją ir jie bando laviruoti. Ten yra, vyksta, kiek aš žinau, pakankamai sudėtingi procesai, susiję vėlgi su kitais konfliktais. Su kur vis dėlto, kiek Amerika, kiek Rusija supranta, kad vis tiek... Nu, tarkim taip, privalo rasti bendrą kalbą dėl tam tikrų dalykų. Šitą bendrą kalbą tokia, nu, bet. Ir Rusija to bando, aišku, to pasinaudoti, kad jinai vis dėlto reikalinga tam tikrose vietose. Bet Amerika vis dėlto parama didėja, matau ryškiai, ten. Ir kaip mes, vėlgi, mes su tam neletalinė, nemirtinga. Dėl ta nepagalba dirbam jau ilgą laiką ir mes matom, kad su ta pagalba galima labai daug ko padaryti. Ir amerikonai panašiai masto. Ir aišku, ten su kitais, su savo mastais. Mes turim suprasti vieną dalyką. Vis tiek kalbam apie tos ginklus ir be abejo, geri ginklai, modernus ginklai daro savo, bet Ukrainoje vis tiek tų ginklų yra. Ukrainoje yra ginklų gamybos nuo pramonės šalis, eksportuotojas tikrai žino, supranta apie tos dalykus ir tame lygyje, kur dabar tas konfliktas vyksta, Ukraina gali reikštis. Ginklai vienoje pusėje, kita pusėje iš esmės tie patys. Ir kaip būtų į su savo išradingumu, su savo sumanumu, ukrainiečiai irgi kartais moka naudotis to, ką turi pakankamai efektingai. Tai kad ne, su tais ginklais yra aišku svarbus dalykas, bet čia nėra tas esminis momentas. Ukrainoje ginklų yra. Pagrindinė problema nėra, drįšiau teikti, nėra ginklai. Pagrindinė problema guli šiek tiek kitur. Pagrindinės problemos ir būtent šitą neletalinę pagalbą, kaip būtų, daro savo. Matau, kur, nu, aš negaliu čia per daug kalbėti apie šį vietą, bet matau, kad tam tikrą prasme, sakyčiau taip, tam tikrą prasme, ta neletalinė pagalba daro, kad kai kur ukrainiečiai pagal mane gal nuo 5-10 kartų efektyvesnė dabar negu buvo prieš gal pusę metų. Bet čia ne ginklai, čia yra kitas priemonas šiek tiek. Ir ginklų klausimas pakankamai sudėtingas. Ta reikia gal ir laikui mėgant dar svarstyti ir aš manau, kad vis tiek ta opcija turi, kad ten ginklų ten turi būti. Bet čia nereikia per daug aklai tiesiog stebėti šitą. Yra. Supranta, kaip čia dirbi su tais klausimais, aš pavyzdžiui sakyčiau, aš esu ten pavojingesnis be ginklų negu su ginklų. Nes ten tu kai neturi ginklų, tu kitaip mastai apie tai, kaip reikia elgtis, kaip reikia veikti. Tai ką jis duoda tam tikrus labai įdomus rezultatus. Norėjau dar pasidomėti o šnipų. Rusija daug ten turi atsiųstų, užverbuotų, perverbuotų. Nu, be abejo, čia vis tiek yra skaitasi, kad būtent buvusio režimo, tiesiog tai santykiai su Rusija, kokie buvo ir žmonės, kurie arba savo sumetimais ar kitokiais yra. Nu, arba prorusiškai, arba tiesiog dirbo Rusijos naudai, jų tikrai buvo daug ir jų yra. Laikui bėgant, jis tik tas irgi keičiasi. Tarkim, kad ukrainiečiai ten ir net ir su to trukdžiuką sugeba sugyventi su to faktoriu. Aš manau, kad
kad čia yra, nu, savotiška problema, bet ir savotiška privalumas. Rusija, jeigu kariaus Rusija, visada stengdavosi infiltruoti savo žmonės priešo pusėje, daugiau ar mažiau sėkmingai, visais laikais ir tą pakankamai moka daryti. Ukraina tai yra gyvas faktas, taip yra, ir ukrainiečiai, nu, su to faktu stengiasi ne tik kažkur ten užkirsti kelią, be abejo, kai kur, bet ir to su nugyventi ir stengtis kartais. Nu, bet Ukrainos tos tarnybos veikia. Ten yra problemų daug, vėlgi, šiek geras pavyzdys, kad tiesiog kalbant apie SBU, pavyzdžiui, kur tikrai pakankamai stipriai veikia karo zoną ir bendradarbiaujant su įvairioms struktūrom, ten yra tikrai pakankamai įdomi, kartais matai, kaip jie nu, sąveika tiesiog. Bet turi vidinės problemas su korupcija, su netinkamais vadais, su kas susijęs su Rusija, bet ne tik, ten yra ir kiti. Ir vis tiek pagrindinė problema yra vidinė, bet arba kad ten yra be galo rimtų žmonių ir tokių vienetų, kur sakyčiau, gal vienas iš didžiausių Ukrainos saugumo struktūrų privalumų, kad yra, kad jis sugeba bendradarbiauti su kitom. Tai yra irgi ypač karo sąlygom, kad saugumas kartais visai įdomu, kad tu atskiras vien, kur nieko bendro, ten nieks nežino, kas nevyksta, bet ten ukrainiečiai kiek kitai kartais veikia.